Ką, sveiki draugai, alternatyvos mėgėjai. Žodžiu, pagaliau pastačiau savo generatorių per vargus. Tai, žodžiu, čia vėl kelimas buvo su tokiais mažais nuotykiais. Tai maži čia tie nuotykiai, aišku. Žodžiu, va čia, kur yra lankstas padarytas šitos plokštelės, tai yra jos truputį per plonas. Pakėlėm, kai pradėjom kelti vamzdį, buvo privirinęs, čia petys buvo padarytas. Su šituo reduktoriu kėliau, be problemų pasikėliau. Bet gavosi taip, kad šitas vamzdis, kur buvo privirintas prie to stulpo, tai čia buvau įpjovą padaręs tam vamzdžiui, kad praeitų pro plokštelės. Ir padariau klaidą, kad padariau įpjovą. Ir per tą įpjovą bekeliant pradėjo truputį linkti. Ir man generatorius va taip tokiu kampu va sustoja, nei pirmyn, nei atgal. Žodžiu, vamzdis palinkęs buvo, tai padarėm atramas, atrėmėm. Ir po to gavom nupjautą vamzdį. Ir staigiai sukabinau su šitais varžtais, kad nebepabėgtų. Ir gavosi taip, kad per tas plokštelės truputį patempė man. Nu, bet su tampom truputį ištampiau, lygtais plius minus stovi normaliai. Tai va, vėja, kaip ir matot, nėra. Jau kaip ir vakaras pas mumis. Tai va, ir generatorius pajungtas, viską jau. Taigi, kaip ir minėjau, lauksim dabar vėjo truputį. Dabar viduj pajunginėjau diodų tiltelį. Kontrolerio vėjo generatoriui kol kas neturiu, laukiu iš Ukrainos, kol pagamins ir parsiūs. Tai dabar per diodų tiltelį krausim 48 voltų sistemui. Tai dabar reikia dar važiuoti į parduotuvę, kelis automatukus nupirkti, rankiniam stabdžiui padaryti. Ir tiek pajungsiu, tik tiek, kad bus voltmetras, tas vatmetras vadinamas. Per jį stebėsiu, kiek pagamins, kiek gamina. Ir tiek. Tai, kaip sakant, laukiam vėjo ir matysim, kaip toliau kas bus. Tai tiek tam kartui.